Aš, mano pokapiai draugai, mes sveikinam Artūrą ir Editą, vestuvių progai linkim, kad jūsų šeima būtų pati tvirčiausia ir laimingiausia, kad visą laiką galėtumėt poilsiaut ir jums nieko niekada netrūktų, kad Volvo vairuotumėt tik iš salono, kad šiandien būtų dar linksmiau nei vakar, kad Minską pardavinėtų visose degalinėse. Taigi, pagnali švęstumą.